Pasiklausiau apie žirgus. Iš tikrųjų, pas mus sensoriniam sode mažesni gyvūnai yra triušiai, vabzdžiai, bet irgi apie tai galvojom, kad gyvūnus reikėtų įtraukti, ar avytes kokias, nu, bet čia ateityje. Žodžiu, o apie mūsų Vilties miesto sensorinį sodą, tai jeigu kas nors negirdėjo, mes esam Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolynas yra Klaipėdoje, už ligoninių tokia yra teritorija, gal kadangi esam kaimynai, galbūt esate tikrai buvę, kas buvo, kas nebuvo, tai kviečiam. Žodžiu, parodysiu visą teritorijos tokį planą. Tai pas mus yra ne tik bažnyčia, vienuolynas, onkologijos centras, Švento Pranciškaus paukštelį vaikų darželis. Turim teniso kortus ir turim tokį naujai įgyvendintą projektą sensorinį sodą, kurį pavadinom Jurgio Ambraziejaus Pabrėžos sensoriniu sodu. Tai sakykime, per tą kampą, per patį pristatant tą sodą kažkiek, tai džiaugiuosi, kad galėsiu su jumis pasidalinti apskritai apie mūsų veiklas ir kaip mes pritaikom asmenims su specialiaisiais poreikiais, nes pas mus yra toks integralus požiūris ir vasarą vykdom autistiškų vaikų su autizmo spektro sutrikimais stovyklas, o kartu planuojam galbūt, kad tas pavirstų į dienos centrą. Tai patį projektą mes įgyvendinom 2 metus, jame dalyvavo 3 partneriai. Klaipėdo Švento Pranciškaus Asyžiečio vienuolynas, Palangoje yra tokia reabilitacijos ligoninė Pušynas ir psichiatrijos ligoninė Liepojoje. Ir tai buvo pasienio cross-borderio Lietuvos-Latvijos bendradarbiavimo per sieną programa. Mūsų daliai teko apie 279 tūkstančiai. Atrodo, tai yra dideli pinigai, bet iš tikrųjų tai, kai pabaigėme tą sodą įrengti, brolis Benediktas iškart pasakė, koks jisai mažas, reikia plėsti. Ir dabar turim dar pabaigai pasakysiu, kokių dar minčių. Tai kodėl Jurgio Ambraziejaus Pabrėžos pavadinimas yra? Todėl, kad jis buvo pranciškonas, kretingiškis, o broliai, kai grįžo į Lietuvą, jie pirmiausia grįžo į Kretingą. 21 metai netgi buvo Jurgio Ambraziejaus Pabrėžos metais paskelbti. Jis buvo ne tik kunigas, vienuolis, pamokslininkas, eruditas, tyrinėjo florą, išleido pirmąjį lietuvišką geografijos vadovėlį. Įdomu, kad jis beveik niekur nekeliavo, vien tik knygomis rėmėsi. Sukūrė ir pagrindė botanikos mokslo terminiją, normino žemaičių tarmes, kūlė bendrinę rašomąją žemaičių kalbą. Herbariumus įvairius katalogavo, žodžiu, išleido dvasinės literatūros ir pamokslų rinkinių daug ir garsėjo kaip puikus, reiškia, ir atlygio neimantis gydytojas, nes pasikreipdavosi visi žmonės ir jisai sakė taip, kadangi jūs neturit pinigų arba jūs esate toli gyvenat, jūs turit patys išmokti pažinti augalus, domėtis ir patys save gydyti. Čia, žodžiu, tokie laikai, 18-19 amžius. Ir daug kas išliko mums naudinga ir iki šių laikų. Viljami, ar girdit? Kam yra skirtas sensorinis sodas? Tai skirtas žmonėms turintiems įvairių fizinių, psichinių, emocinių elgesio Atsiprašau, sutrikimų, Vilija. siekiant jų socialinės, dvasinės ir fizinės gerovės. Atsiprašau, girdit? Taip, girdim, tik norim paprašyti iš naujo pasišėrinti ekraną skaidrės, kad matytume. A, dingo? Taip, primink man, kaip pašerint. Share screen apačioje žalias yra pasirinkti. Vieną sekundę. Pačio Zoom, ne? Ne, pasirinkti langą PowerPoint'o. PowerPoint'o. Ne, Zoom'e pasirinkti. PowerPoint langą. More.
Share screen. Viskas gerai? Ne, kažkodėl. Ne. Host disable participant screen sharing. Tai. Atsiprašau. Dabar išeis. Gerai. Gerai, matom, ačiū. Ačiū. Tai taip. Ir tada dar pasidarau šitą. Tai žodžiu, jisai skirtas turintiems įvairių fizinių, emocinių negalių, sutrikimų ir siekiant dvasinės fizinės gerovės bei geresnės gyvenimo kokybės. Ir mes siekiam, žinoma, kad per sodą, per įvairias mūsų veiklas, tiesiog norim, kad būtų integruoti tie žmonės, kurie per tam tikrus gyvenimo, sakykime, įvykius, susiklosčiusias aplinkybės, atsirado, sakykime, visuomenės pakrašty ir jiems sunku integruotis. Tai mes norim tokio per sodą, per meną, per bendras veiklas integruoti, kaip galima ir padaryti didesnį poveikį. Ir kas tai yra tas sensorinis sodas? Tai yra tokia struktūruota, specialiai sukurta aplinka, kurioje dera ir augalai, ir dizaino elementai, ten takeliai, dangos, suoliukai, apšvietimai, įvairūs pakabinti varpeliai, paukščių lesyklėlės, girdyklos, vietos triušiam, vabzdžiam, taip vadinami viešbučiai. Ir sensoriniai sodai yra kuriami taip, kad jie stimuliuotų visus pojūčius, regą, klausą, lytėjimą, uoslę, vestibulinį aparatą. Ir arba, kaip sakyt, arba juos žadintų, arba slopintų, jeigu yra toks sutrikimas, kad negali, sakykime, dėl tam tikrų sveikatos savybių negali nusiraminti. Ir kuriamas pats sodas, tai universalaus dizaino remiantis principais ir pritaikytas naudotis visiems, ir vaikams, ir suaugusiems, atsižvelgiant jų amžių, sveikatos būklę, fizinius ar protinius gebėjimus. Čia mūsų yra planas sensorinio sodo. Vidury matote, yra toksai fontanas ir tam tikros suzonuota. Įvairios erdvės, jame mes numatėm maždaug kokį virš 140 augalų rūšių. Aišku, pats sodas, va, taip jisai atrodo tik kai buvo užbaigtas. Iš tikrųjų, sodui suformuoti reikia daug daugiau laiko, čia yra vieni metai ir galime sakyti, kad čia yra tik sodo pradžia, nes mes lankėmės sensoriniam sode Airijoje, tai ten soda formavo 20 metų, tai ten jau galima įsivaizduoti, nes tiek augalui, tiek iš tikrųjų reikia laiko. Tai čia yra tik tais gražus tokie kontūrai, aišku, jau kartu ir džiaugiamės, kadangi mūsų irgi yra tikslas ne tik kaip čia įkurti tą sodą ir kaip gatavą produktą duoti lankytojams. Prie sodo kūrimo, prie sodinimo, vat šalia yra va čia tokia lauko darželis, tai ten vaikai dalyvavo ir sodinant augalus, pirmus medžius. Tai vat norim taip ir kad dalyvautų, kad ir tiek priežiūroj, kad tai nebūtų ten vien kokio sodininko reikalas. Tai turi dalyvauti visa bendruomenė, prižiūrint sodą ir naudojant jį pagal poreikius. Nu va čia tas vaso vidury yra tas tokia raminanti čiurkšlė. Šalia matom, tie tokios yra aukštai pakeltos lysvės. Čia jeigu su vežimėliu arba žmonės, kurie vyresnio amžiaus, sunku pasilenkti, tai yra patogu pakeltos lysvės. Čia tokios trys, matot, baltos yra taip vadinamos pergolės, jos būna, jos ateityje bus apaugintos vynogių krūmais,
vaiskrūmiais, nes tai yra tokios ramios pavienės, kur galėtų atrasti ten autistiški vaikai, kurie norėtų ramybės, pakalbėti, tai yra tiesiog jaukios tokios pavienės. Taip, iš kito rakurso, čia šalia mūsų saulės baterijos dar vienas projektas įgyvendintas. Tai va, toks sensorinis sodas, čia yra toksai įvairius pojūčius stimuliuojantis takas, žinot, kur vaikščiot, kaip sakant, basomis. Ten yra tokia, kaip čia, pavėsinė, jeigu yra netinkamos oro sąlygos, tiek mokymai, tiek užsiėmimai vyksta toj pavėsiniai. O čia taip matosi visas mūsų Vilties miesto klasteris ir dar galimybė plėstis jam. Tai va sensorinis sodas, kaip matot va čia. Čia yra tas lauko vaikų darželis, čia yra bažnyčia, čia yra onkologijos centras, čia yra svečių namai, dar antram aukšte yra meno galerija, šiais metais atidarėm rudenį. Ir visa tai yra skirta būtent per meną, per gamtos dovanas, būtent žadinti žmonės, sveikatinti tie, kurie atsidūrė ten ar onkologinės ligos pasekoj, ar autistiškus vaikus, ar kitas negalės turinčius žmonės, kad kažkaip įsilietų į bendruomenę, per bendras veiklas, per domėjimąsi bendrais, kaip čia, tiesiog bendrose veiklose, kas per savanorystę, kas per tiesiogiai, kaip terapijose dalyvaujant. Ir tai būtent sensoriniai sodai suteikia tokią galimybę įvairiom visuomenės grupėm, kurios dėl ligų, negalios, amžiaus, socialinės padėties ar kitų priežasčių kenčiant dėl tų ilgalaikių fizinių ar psichoemocinių sutrikimų ir negali patirti to džiaugsmo tiesiog natūralios aplinkos. Ir kokie yra principai pagrindiniai sensoriniam sodai išlaikyti, kad tai yra saugumas, kad negali būti jokių nuodingų augalų, kad nebūtų aštrių paviršių, slidžių dangų, kad būtų saugu ir patogu judėti su ramentais, vaikštynėm, vežimėlį ir kad būtų patogu orientuotis, nes dažnai žmonės, kurie turi demenciją ar Alzheimerį ir tiesiog ar šiaip vaikai sutrikę, jie užsimiršta, kur yra, jos gąsdina nepažinė aplinka, turi būti viskas aišku, aiškios kryptis, turi būti pažymėta aiškiom lentelėm. Brailio raštas, jeigu reikalinga. Kokios gali būti veiklos tam sode, tai yra aktyvios, kai reikia tiesiog įsitraukti, kaip sakiau, sodino kartu, priežiūra, laistyti, gali būti pasyvios, tada tiesiog žmogus atsisėda, ilsisi, klausosi to čiurlenimo fontano, tiesiog būna čia ir dabar bendrauja su kitais lankytojais. Dažnai tokie sodai būna kuriami prie mokyklų, prie įvairių ligoninių, reabilitacijos klinikų. Kaip ir minėjau, mūsų partneriai Latvijoje, tai ten yra psichiatrijos ligoninė, tai iki tol jų ligoniai ypatingai sunkus turėjo leisti tik tais patalpose, labai retai tokį, jos išleisdavo į tokį kaip aptvertą, tokią kaip teniso aikštelę pabūti, nes nu, nesaugu tiesiog. Tai vat sensorinis sodas leidžia irgi nu, atgauti tokį džiaugsmą, tiesiog dieną pasidžiaugti augalais. Lygiai Palangos reabilitacijos ligoniai, lygiai taip pat labai, reiškia, šalia esančią teritoriją pritaikė ligoniam ir lankytojam. Ir netgi miesto gyventojai, sakė, labai yra pamėgę, todėl kad jie neužsidarė, jie atsidarė ir miestui. Tiesiog dar viena tokia rekreacinė vieta atsirado Palangoje. Tai kokie yra elementai, tai kas yra stimuliuojama rega, klausa, uoslė, skonis, vestibilinė sistema, lietimas, atitinkamai vieni augalai tiesiog ten įvairūs šešėliai, daiktai, malūnėliai gali būti įvairūs vėjo, akmenis, rastai, klausai, tai yra būtent kai kas ten šlama, kai kas čiurlena ir tiesiog įsiklausyti paukščių. Kadangi yra paukščių namas įrengtas, tai ten priskrenda labai daug paukščių, kaip lygiai prie vienuolyno. Brolis Benediktas labai globoja paukštelius, tai turim labai nemažai paukščių.
Tai va, vieni augalai yra tiesiog patys iš savaime kvepia, kitus patrinti reikia, kitus paskanauti. Dar, aišku, gali būti sensorinis sodas tiesiog kaip rekreacijai, tiesiog ateini ir, kaip sakant, kviečiamės ir šalia yra ligoninių korpusai pas mus, kviečiam tiek ir gydytojus, ir jau ir jie irgi yra pamėgę arba iš kitur atvažiuoja tiesiog organizuotai, tai iš tokių specializuotų įstaigų kaip Medinė, Lakštutė. Ir kai kur kartais ne tik, pavyzdžiui, tie žmonės, kurie turi tuos specialiuosius poreikius, lygiai tie patys žmonės, kurie juos prižiūri specialistai, jie irgi pavargsta. Tai kviečiam visus. Ir gali dalyvauti ir pavieniai, ir grupėmis. Kartais leidžiame vienus, kartais pakviečiame, turime irgi nuolatinai bendradarbiavam su Roma Urbonienė. Ergoterapeutė. Dar gali būti, aišku, sensorinio sodo pritaikymas edukacijai, tai lygiai mes norim, kad tas Švento Pranciškaus paukštelį lauko darželis, jame irgi yra integruoti, integralus ir su spec poreikiais vaikai yra. Ir būtent, bet ne tik tie, kurie specialiuosius poreikius turi, bet toks turėtų būti irgi principas, kad vaikai jau nuo pat mažens pradėtų pažinti augalus, domėtis, ugdyti tokią, kaip sakyti, atsakomybę už žinoti vardus. Planuojam išleisti enciklopediją tų augalų, kurie yra mūsų sensoriniam sode. Ir taip pat gali būti, ne tik, vat, kaip sakiau, savarankiškai, bet gali būti, kad vadovauja specialistas ar kineziterapeutas, arba ergoterapeutas, ar psichologas, socialinis darbuotojas, tada visai kita yra. Bet kuri aplinka, ar bet kuri, kaip sakant, ekskursija, kuri yra tos istorijos, kurios yra papasakotos, įvardintos, jos visai kitaip suskamba, negu tu tiesiog ateini, nežinodamas nei augalo pavadinimo, nei ką gali jo dėka gauti. Ir tiesiog esam išleidę ir metodiką, kaip elgtis. Buvo atlikta nemažai mokymų, tiek praktinių, tiek teorinių, virš 200 žmonių apmokymų. Ir terapija yra kaip atleiskit, aiškiai sirguliuoju. Terapija, pavyzdžiui, žmonės, kurie turi demenciją, tai jiem yra svarbu, kad būtų atkurta tokia kaip galimai saugi aplinka, kuri primintų taip, kaip jie gyveno, kad būtų atpažįstama, asociatyviai prisimenama, tokie augalai. Tas labai žadina ir atsiminimus ir dar pratęsia tokį produktyvų gyvenimą. Kartu nukreipia nuo ligos, nuo esamų sveikatos sutrikimų. Darbas grupėje tai lavinami bendradarbiavimo įgūdžiai. Ir motorika, ir gerėja fizinė būklė, ir koordinacija. Tai per porą metų mes tą sodą įrengėm. Kaip minėjau, vat, apie 230 žmonių gavo apmokymus tiek praktinius, tiek teorinius. Tai juos grupavom pagal amžiaus grupės, nes kaip ir skirtingas yra darbas, tai atskirai vaikai, atskirai specialistai, pedagogai, socialiniai darbuotojai, šeimos nariai, savanoriai. Tai va, čia iš mokymų, čia esam Švento Pranciškaus Asyžiečio brolių tokiam sode, čia ne, kiekvienas sodas iš tikrųjų tam tikra prasme sensorinis, tai čia yra vaistažolės, prie kiekvieno vienuolyno maždaug tokį sodą galite atrasti, jeigu keliausiat Italijoje ar kitose vienuolynuose, tai čia yra vaistinės, vaistažolės, prieskoninės žolės, tai čia brolis Benediktas mokymų dalyviam rodo savo sodelį. Čia va vaikai, lentelės, tik pradžia, matot, pakeltos lysvės, dar va čia kaip tik tas sodinimas prasideda augalų su va, kaip tik Roma Urbonienė. Va, tai čia, o čia tokį turim vidinį mūsų tam visam, kaip matėt, visas tas va, sodas ten va, tolumoj už viso šito
pastatų komplekso, bet mes jį netraktuojam kaip sensorinį sodą, kaip vieną atskirą. Iš tikrųjų, tie, kurie pas mus ateina, visada skiriam laiko, yra kaip atskiras objektas, iš tikrųjų, tai jau galima sakyti kaip dvasinės tokios ir estetinės reabilitacijos, taip pat į bažnyčią, vienuolynas, meno galerija. Ir tie žmonės, su kuriais pabendraujam, su ta grupe, kuri nori pas mus apsilankyti, iš pradžių apsitarėm, koks būtų poreikis. Ir tada galima, žodžiu, visa ta aplinka yra skirta sveikti dvasiškai, fiziškai ir kad ta terapija neužsibaigtų tik užsiėmimais, bet prasitęstų kaip draugystė ir bendradarbiavimu tiek su pavieniais asmenim, tiek su įstaigom. Nes dar planuojam už to sensorinio, tas sensorinis sodas, va ten mato ties tom saulės baterijom, o už jų dar planuojam dar vieną sodą. Iš tikrųjų, kadangi čia irgi ateityje atsiras dar vaikų su spec poreikiais centras ir dienos centras, tai mes planuojam, kad tai būtų ne tik vaikai, bet tai ir jaunoliai, nes dažniausiai tiem tėvam yra svarbu, kas atsitiks su jais, kai jie užaugs, tai mes planuojam, kad čia atsirastų toks profesinio orientavimo centras, kad jie išmoktų darbo įgūdžių skinti vaistažoles, jas džiovinti, daryti arbatas. Kartu sekmadienės bendruomenės nariai pas mus perka jų tos surinktas plokšteles arbatas. Lygiai taip pat čia yra vidiniam kieme. Kiekvieną sekmadienį pas mus vyksta vaikų su spec poreikiais sekmadienio kavinė, jie kepa pyragus padedant geradariam, asistentam, savanoriam ir žmonės niekad neišsiskirsto po mišių, visada susirenkam kartu už aukas. Ne tik tie vaikai patarnauja, mes neužsibaigia, kaip sakiau, su kaip čia, palinkėjimu vieni kitiem ramybės, bet mes dar einam bendrauti vieni su kitais, galvojame apie naujus projektus. Va, tai ta kryptim ir ruošiamės toliau judėti ir kviečiam jūs bet kada pas mus apsilankyti, skirsim laiko, jeigu turit minčių, idėjų. Žodžiu, ačiū uždėmesi. Jeigu turit klausimų, mielai juos atsakysiu. Ačiū labai jums. Labai gražus ir įdomus projektas. Nežinau, kaip pavadinti jūsų sodas ir visos kitas patalpas. Na, aš tikiu, kad mes turime gal kažkokių tai klausimų. Dar vieną minutę pasakysiu, vat planuojam ten, kur toliau antram sode, turėtų atsirasti toks arbatos namelis. Tai tam arbatos, dar sodas, dar tvenkiniai tokie, kaip yra ties Kretinga, yra tas didelis toks japoniškas sodas, nes kaip pas mus meno galerijoje yra japonų meno paroda nuolatinė, tai vat norim tokį arbatos namelį, bet tai irgi yra tam arbatos namelis, tokį turi ir simbolinę tokią prasme, kad jame prieš ateinant ten yra tokia legenda, kaip sakant, tradicija, kad ateinant į arbatos namelį, tu turi nusiginkluoti visi samurajai, kariškiai palikdavo ginklus, palikdavo išorėje ir nusimaudavo batus ir pagarbiai eidavo į tą erdvę, kur susilygina luomai ir tiesiog ieškoma tokios nusiraminimo bendrumo. Tai mes irgi tą namelį irgi pastatę ir apskritai įžengę į šią teritoriją, siūlom atsisakyti stereotipų, atsisakyti kažkokių blogų minčių ir tiesiog ateiti ir bandyti kurti, kaip sakant, prie viso to chaoso, kas vyksta pasaulyje. Iš tikrųjų, kaip ten Volteras rašė, svarbu darbuoti savo sodę. Tai va, pradėkim nuo mažų dalykų, pradėkim nuo savo aplinkos, tai ateityje dar bus va galimybė dar va ten toliau, va kur čia tas sensorinis, čia dar tik pradinis etapas, dar va sodas bus va čia toliau. Ir tie vaikai, kurie, sakau, tą mums daro sekmadienius tokius prasmingus su savo pyragais, moliūgų sriubom ir taip toliau, iš tikrųjų mes jau be jų neįsivaizduojam savo sekmadienių. Tai va, tai taip jie gavosi ir integruoti, iš tikrųjų per savanoriškas įvairias veiklas, kadangi mūsų bendruomenė labai didelė, tai čia yra įvairių tokių subgrupių.
Yra moteris, kurios tik gėlės prižiūri, nes čia yra trys didžiuliai rožynai, vat vienas, du, trys. Yra tas sensorinis sodas, kai kas vat sportuoja tenisą. Ir iš tikrųjų mes skatinam, kad vieni su kitais bendradarbiautų, vieni kitiems savanoriautų, patarnautų. Tokio požiūrio laikomės. Tai dar kartą ačiū Sakote, uždėmesį.